Sveiki, aš Audrius Miškinis, Viasat krepšinio reporteris. Ir šiandien Panevėžyje Lietuvos rinktinė žaidžia su Portugalija. Tai paskutinės grupės varžybos. Lietuvos rinktinė sužaidė gana sėkmingai, pralaimėtos tik tai vienos rinktinės prieš Ispaniją. Visos kitos pasiektos pergalės. Ir dabar kelsimės į Vilnių, kur ten jau bus kovos tikrai daug atkaklesnės ir kiekvienas taškas bus labai labai svarbus. Norėčiau, kad apibūdintum visas šitas, būtent Panevėžio etapo varžybas, kaip manai, kaip Lietuva pasirodė? Nu ką, antrą vietą nėra blogai, aišku, norėsiu gal pirmos, bet tikėkime su Ispanais išlošim finale. Nu bent jau tikiuosi. Palinkėjimą Lietuvos. Didžiausia sėkmės, kad laimėtų pirmą vietą. Kaip manote, kaip seksis Vilniuje? Vilniuje taip pat kaip šiandien. Kaip šiandien? Kaip šiandien. Visas iš eilės varžybas taip pat kaip šiandien. Plius 24. Jo, iš pradžių negražiai, dabar gražiai. Serbus. Apie vokiečius nešnekam. Serbus gerbiam, apie vokiečius nešnekam. Tu pats iš kur atvykai? Aš iš Šilutės, bet iš Dublino. Tai ar... Lietuvis, vis tiek lietuvis, lietuvis. Mes mylim Lietuvą. Visur, kur tik važiuojam, ten kur žaidė, ten važiuojam, visur važiuojam. Pusė iki pat finalo? Iki pat galo pusė, važiuosim, grįšim, švesim toliau. Visos atostogos yra susijusios su rinktinė. Tikrai, aš tikrai galiu patvirtinti, kad Lietuva be krepšinio tikrai nebūtų Lietuva. Nebūtų. Nebūtų, būtų, bet... Lietuva būtų, bet mes negrįžtumėm turbūt. Jeigu nebūtų krepšinio. Jo, jo, teisingai. Krepšinis visus vienyje. Krepšinis visus vienyje, taip ir jungia. Iš kur atvykai? Esu iš Salantų. Tai kiek dar važinėsi, kiek dar į Vilnių važiuosi? Vilnio gyvenu, Vilnio žiūrėsim visko iš eilės. Tai kad tu ne Vilniuje gyveni? Aš Vilnio gyvenu, bet iš Salantų skilėjimą. A, iš Salantų, o tai Salanta kurioj ten parapijai? Kuroj, Kretingos rajonas. Kretingos rajonas. Kaip manai, kaip Vilniui seksis Lietuvė? Vilnio bus vieną pergalį garantautą. Vieną? Vieną pergalį garantautą, sakau. Tai mažai? O tai vieną garantautą dar, jeigu padarysim, dar kautin. Prancūzus. Vokiečius ir, ko ten dar padaryti, į serbus. Palinkėk Lietuvos rinktinį. Nu ko, daugiau pergalių, daugiau taškų ir padaryti dar kartą ispanus. Tai jau čia finale? Jie reikėtų. Ne, nu gal finale, aišku. Ar dar grupė? Ir grupė į finalį, ką reikės. Vienu žodžiu dabar. Svarbu padaryti ispanus. Tai tada tikėkimės gražaus finalo Lietuva Ispanija. Nu, būtinai. Nes ispanai sako, jie atvažiavo į Kauną apsižiūrėti arenos, kurioje žais finale. Tai gerai jau pasižiūrėjai, o dabar sekantį kartą dar kartą pasižiūrės. Ir vėl praloš. Ir dar kartą praloš. Na ką, atsisveikiname su Panevėžio arena. Iki sekančio kartelio, sekite mane internete.